dviprasmiškos mintis. Iš tikrųjų, per pirmus du kėlinius padarėm daugokai klaidų. Aišku, tai privertė mus kibi Žalgirio gynyba, sakykime, mūsų žaidėjų atjungimas, neleidimas organizuoti puolimo. O per trečią, ketvirtą kėlinį iš tikrųjų likau patenkintas žaidimu. Atrodo, kad Žalgiris gana gerai buvo išanalizavęs jūsų žaidimą. Sutinkat su tuo? Na, kad išanalizavęs nepasakyčiau, bet dėl to, kad patyrę žaidėjai, jiem gal tos analizės daug ir nereikia, tai iš tikrųjų ir jie išpildo aukščiausių lygių viską. Taip kad tas mums labiausiai ir kėlė problemų. Atrodo, itin atsiliepė Petrukonio trūkumas. Jautėte tai? Be abejo, taip. Per pirmus du kėlinius, jeigu matėte rungtynės, labai daug kamuolių buvo siunčiama į 3 sekundžių zoną, kur prieš Kavaliauską, taip kad Limos lipimas, sakykime, imt atkovotus kamuolius, tai skaudžiai kainavo.